Tai va šitą klausykit, ponai radio stočių vadovai. Jeigu norit, žinai, kad aš ten papizdelinčiau chuinių per jūsų radiją, laidoje po kokios 11 ar 10, tai kreipkite, žinai, aš jau turiu 10 metų bazarinimo patirties, žinai, galiu numušti visus jūsų reitingus iki nulio, žinai, kaip sakant, žinai, tai jeigu turit kažkokią tai darbą, kur galima pizdėlin, žinai, visokias hoines, blėtan, pavadysim kaip Ramanauskas kadaise, žinai, be cenzūros, kaip sakant, nesgi aš tai profesionalus bazarintojas, žinai, man labiausiai tai gyvenime patinka bazarintai, kitais dalykais susiminėt, bazarintai galiu pliur dieną naktį, žinai, visokiam ten temam, apie gyvenimą, apie žituką, o kad būtų bazaras įvairesnis, nu tai reikėtų kažkokio zabazarintojo, žinai, nu, kad už kompaniją su manim kartu sėdėtų ten bazarintume, chuinės, nesgi bazarų biznis, tai zaibis biznis, žinai, suprant, jie, bet, tai va tokie savo prikola senė. Tokių bazarų, kaip aš darau, tai niekas, kaip sakant, nedaro, žinai, čia, kaip sakas, skaitosi alternatyvus bazaras apie gyvenimą, žitūką, visas kitas subtilybė, žinai, tai jeigu esate laidų vedėjas, o plečių rengėjas, tai surengti galim kažkokią gerą laidą apie gyvenimą, visas jojo subtilybės, ten, žinai, ten čia 18, kitas prikolas, tai va tokias va prikolas, seni.